Labas, mes esam Spacebar, nedidelis kolektyvas susirinkęs čia, kad kurtume bendruomenę. Būdami jauni gameriai, mes neturėjome vietos, kur galėtume save išreikšti ir susirasti bendraminčių, bet šitas kelias atvedė mus čia. Pas tokius pačius kaip mes ir jaunesnėje kartą norime sukurti vietą, kurie būtų bendraminčių, kur kiekvienas galėtų save išreikšti taip, kaip nori. Ir svarbiausia, galėtume padėti vienas kitam aukti ir tobulėti. Tai nėra tik parduotuvė, tai yra bendruomenė. Ir aš didžiuojuosi būdama jos dalimi. Prisijunk ir tu. I am proud to call myself a gamer. And so should you. Mus galite rasti Ognijos mieste Vilniuje. Sekite socialiniuose tinkluose Facebook, Instagram'e spacebar.gg bei labiau casual chat'ui prisijungti prie Discord bendruomenės.